Nu, kiekviena diena šiaip jinai buvo skirtinga iš tų dienų, iš tų susitikimų. Kiekvienas susitikimas mums kažko davė. Man atrodo, šitas gal netgi atsimins daugiausiai, nes mes šiandien statom tikslus ir jau reikia juos pradėti įvykdinėti šiandien. Geros nuotaikos, susiras draugų, susiras bendraminčių, užsibrėžti tikslus, suprasti, kam jis čia ir kodėl jis čia ir kokiu jis gali tapti.